Labas trečiadienį. Praėjusį savaitgalį vėjuotą, šaltą ir šlapę visi nepabūgę oro rinkomės Kauno apylinkėse, kur vyko jubiliejinis 50-asis Kauno Ruduo ralis ir Lietuvos mini ralio čempionato paskutiniojo 6 etapo varžybos. 75 dalyviai buvo nusiteikę įdomiai dienai, nes trasos po rudens pasispardymo buvo sunkiai apibūdinamos. Lošima kalošė, bet gerai, geri dopai, viskas gerai. Tai gal duobės gilios miškuose, kur tie du greičio ruožai. Tai gal duobės tik tai biški gąsdina tokios gilios, skausmingos atrodo, o šiaip tai žiūrėsim, kai ralio kroso trasoj bus. Ten tai bus įdomiau, žiūrėsim, kas ten gausis. Nes įdomu, ar visi suvažiuosim, ar kai kurie tik suvažiuos ir atšauks. Tai va, tai laukiam starto ir bandysim važiuoti, žiūrėsim, kaip ten gausis. Prisirašęs nesąmonė. Sąmonių, tai kaip čia bus sąmonė ar nesąmonė? Žiūrėsim, kaip išeis. Susapnavau, kad reikia susirašinėti su Mitsubishiu. Pradėjom važiuoti ir nepučia turbina. Tai vėl sugebėjom per 2 valandas susitvarkyti. Negalim ramiai. Tai čia ir tai bus išvykimo varžybos, tai bus įdomu. Nes šiandien reikės narsos, nes panašu, kad bus mašinų laužimas. Pasakiau tai garsiai. Kaip visad, technikai mechanikai negailėjo patarimų ir pamokų. Spaus gasą. Tai reikia labai atsargiai. Su Tomu irgi šnekėjau, kad slidu visur. Miške duobės, kitur slidu, kroso trasoje irgi. Tai reikia, sakėm, ramiai neprisidurniuoti šiandien, kad tas servisas būtų tiesiog patiem biškai atsipūst ir viskas. Kauno ralis organizatoriai buvo numatę 9 greičio ruožus, iš kurių 4 kroso trasoje, 3 miške ir 2 asfaltiniai. Tačiau netelpantį laiką paskutinį greičio ruožą teko atšaukti. Servizo zona buvo trumputė, tačiau čia nuotaikos tarp kai kurių lenktynininkų pasitaisė. Išeini iš tokio dešinę tęsą ir tą kairę išsisukti per mažai. Normaliai tik antram greičio ruože truputėlį padarėm klaidelę, praslydom, bet nieko, dar atsigriebs. Keletą sekundžių tik praradom. Atsigriebs. Kol kas gerai, biškai jau smagina eina viskas. Jau biškai smagina, jau antrą kartą pravažiavom krosą. Tai biškai smagiau. Ralis kaip ir lietuviškas oras. Šeštadienį buvo itin įvairus. Vieniems slalomas kėlė sumaištį, kitiems miško posūkiai, treti patyrė technikos gedimų, dar kiti užklimpo ir deja buvo diskvalifikuoti iš lenktynių. Vakare vėl visi rinkomės Kauno Rotušės aikštėje, kur vieni kitus sveikinome su finišu, vyko apdovanojimai, meilės ir dėmesio dalyjimasis ir pažadas susitikti kitąmet vykstančiuose raliuose.
Kadangi mini ralyje važiuoja jums visiems gerai žinomas Laurynas, dar prieš paskutinį mini ralio etapą susitikome po jo darbo laiko jo mėgstamoje darbo vietoje Power Hit Radio studijoje. Laurynas mėgaujasi darbu, didžiuojasi baigtomis studijomis, šeima, draugais ir savo sodyba. Bei turi tatuiruotes, kurias parodys anūkams ir štai ką jiems papasakos. Man atrodo, net ir ta avantūra, kad mes startuavom ralį šiemet irgi prie iš to, kad mums tiesiog važiuoti su Mantu kaip žurnalistams, tiesiog kaip žiūrovams važiuoti ralį yra nebeįdomu. Nes 10 metų pradirbus kaip žurnalistams, prieš tai važiuojant tiesiog kaip žmonėms, dirbam media, skirtingose pusėse, jis fotografas, aš video ir komentatorius. Ir dabar tiesiog supratom, vienu metu pagavom save, kad jeigu mūsų nesamdo, tai mes ir tiesiog nevažiuosim ten, nes mums tiesiog tai yra nebeįdomu. Mes į tai žiūrim kaip į darbą. Ir kadangi abu nusprendėm, kad mums šiemet 30 sukanka, tai prieš tą tokią ribą, žingsnį, jubiliejų norim kažkokią nesąmonę padaryti. Ir kadangi abu sergam tą pačią ligą, tai sakom, o kada jeigu ne dabar? Abu turėjom jau įdirbio pažinčių, žinių, kaip reikia dirbti tiek su rėmėjais, partneriais, tiek su šiaip viskuo, komunikacija. Sakėm, kad dabar tikriausiai tam geriausias laikas ir dėl to sugalvojom, kad laikas patiems dėti šalmus, o ne tos šalmus filmuoti iš lauko nuo pievų. Dėkingas Laurynas tėčiui, kuris nuo mažens skiepijo meilę automobiliams. Su tėčiu turėjom vienodus Ralfo Schumacherio marškinėlius ir sekmadienį žiūrėjom Formulę kartu. Mano tėtis įkūrė Lietuvos BMW klubą ir kartu važinėjom į tuos mytus. Turėjo 6 senos kartos E24, man atrodo, BMW automobilį. Važiavome į tuos mytus visokius, kelionės po Lietuvą. Da jam pasidarė nebeįdomu, aš vis dar likau su ta liga ir galiausiai labai stengiuosi ir norėjau nuo simuliatoriaus, nes turėjau mažą vairiuką kompiuteriu, kur slėpiau, kad darau namų darbus ir da perjungdavau, kad iš tiesų važinėju. Kur man tėvai sakė, kad užaugęs būsiu taksistas, bet dabar kur aš? Ir tiesiog galiausiai atėjo iki to, kad tai tapo mano duona. Tas automobilių sportas plus kalbėjimas radijui. Čia yra mano irgi sena svajonė, kadangi visa giminė yra medijose. Daugiau televizijai, bet man radijas kažkaip nuo seno žavėjo tiesiog. Ir aš tiesiog žinau, kad eisiu kažkur link ten. Džiaugiasi savo kolega Mantu, abiejų antromis pusėmis, kurios nepavydi jų dviejų laiko dviese prie ralio reikalų. Kiek yra svarbus komandinis darbas, pasitikėjimas savo partneriu, nes realiai mes esam santykiuose su Mantu, nes jo rankose mano yra subinė. O jo akis priklauso nuo to, ką aš pasakysiu per mikrofoną, jam jausis. Tai jeigu aš jam pasakysiu blogai, mes tiekšimės į medį. Jeigu jis kažką irgi blogai padarys, mes irgi vošimės kur nors ir neturėsim rezultato. Tai mes realiai esam, mūsų antros pusės mums nepavydi, bet turim savo ryšį labai gerą, labai aš to džiaugiuosi ir turim savo vidinių bairių visokiausių. Ir tas laikas, kai mes išvažiuojam iš serviso ir būnam grinai ralio režimu, į greičio ruožą per ir po, ten yra visiškai mūsų laikas, visiškai natūralios emocijos ir tai yra tiesiog nuostabu. Aš kaip paskui pažiūriu mūsų medžiagą on boardo, kai darom tos vlogus video YouTube, tai tiesiog suprantu, kiek daug tai mums abiem duoda ir tai yra visiškai nesuvaidinta, nes abu labai norim ir abu tiek metų žiūrėjom, laikėm save, ribojom kažkaip tais ir galiausiai pasiekėm tą vietą, kur jau galim sau leisti ir galim važiuoti ir važiuojam pagaliau ir vykdom savo vaikų svajonę, būdami 30-mečiai diedai. Mažokai aš žinau apie ralį ir čia Laurynas nustebino. Mat jų ekipažas yra gavęs jų mechaniko užduotį visus metus ralio automobilyje vežiotis klevo lapą. Smagi užduotis, tiesa? Sakyčiau teisinga. Apetitas kilo augant ir dabar mes jau norim kažko, mes esame įsipareigoję partneriam, kadangi dėka to darbo, kuris yra Rally Freaksų įdėtas jau daug metų kaip medija komandos, mes užsiauginom didžiulę auditoriją, kuris seka grinai mus dėl ralio. Ir jiem pasidarė įdomu tas mūsų avantūristų toksai išbandymas, tas mineralis. Tai dabar mes esam patiliukais užsibrėžę savo tikslą savo klasėje būti bent jau top 5. Nes matom, kad galim, tiek man tas iš vairuotojo pusės, tiek aš vis kuo toliau, tuo labiau ir į savim pasitikiu ir jis manęs daugiau klauso. Nes jis yra pasakęs, kad pirmus 2 ralius jis manęs iš vis neklausė. Važiavo iš matymo tiesiog. Kas yra irgi puikiai suprantama ir normalu, kai yra abu ekipažė klevai. Tai mūsų automobilė vis dar važiuoja klevas, jis dabar yra pirmą ralį važiavo išorėje kėbulo, dabar važiuoja viduje vis dar, mes žinom, kuris yra, jis pirmą sezoną turėjo suvažiuoti su mumis, tokios buvo mūsų vyriausio mechaniko taisyklės, tokia buvo užduotis, kur po Kauno rudens jis jau bus nuklijuotas ir jau galėsim džiaugtis turėdami pirmą sezoną.
Antrą sezoną jau esam starę, kad tikrai važiuosiu mineralį, nors mūsų iš visi klausia, gal jau į B lygą, sprintą ar kažkur, bet mums didžiausias klausimas yra mūsų tas originalus darbas. Tai yra A lygos ralių nušvietimas, trasų apžvalga, rekomendacijos, ko mes negalėtume daryti dalyvaudami tame čempionate, nes pagal taisyklės laisvo mes negalim tiesiog toje vietoje būti mėnesis prieš startą pačio renginio. Visi jūs, kas mėgstate ralį, šį ekipažą pažįstate jau nuo seniau. Vyrukai užsimdavo ralio filmavimu, informacijos apie ralį platinimu. O dabar štai įveikė visą mini ralio sezoną. Važiavo nuliniu ekipažu Lietuvos automobilių ralio čempionato keliose etapuose. Laurynas minėjo, kad norėtų atsiprašyti savo matematikos mokytojos, nes tik ralyje suprato, kokie svarbus laiko paskaičiavimai. Laurynai, svajok atsakingai ir siek savojo Dakaro. O posūkiuose apsidairyk, aš pamojuosiu. Tikriausiai mini ralių ir ne tik mėgėjams pažįstamas iš seniau lenktynininkas Klaudas. Mes susipažinome prieš 3 metus per Nordis Racing Team organizuojamą Aš ralistas projektą. Mandagus ir šmaikštus jaunuolis, nelaimėjęs Aš ralistas projekto, galvojo nebevažiuoti ralyje. Kartą, antrą, bet nevažiuoti jis negali. Džiaugiamės už ryžtą. Reiškia, nesi geriausias, nori būti geriausias, tai reikia važiuoti ir bandyti būti geriausiam. Toliau tai norėčiau važiuoti A lygą, bet sakiau, kitus metus dėliosiuosi tik tais pasibaigus šiam sezonui. Nes pernai metais ten planavau ir taip jau sezono gale, kad kur važiuosiu, bet ten sezono pabaigoje vyko avarija ir tada baigėsi visi planavimai. Tai šiemet, sakiau, planuosiu, kaip viską užbaigsiu. Ralyje jaunuolį nervina mažos klaidos, bet 2022 metais įvykusi avarija buvo didelė pamoka. Beje, ne į kamerą Klaudas minėjo, kad Rokiškio ralyje Vlado Jurkevičiaus patirta avarija labai gerai pamoko, kokie visgi reikalingi automobilio diržai. Lenktynininkas tikrai greitas, tiksliai vairuojantis, pasitiki savo ilgamečių draugų ir šturmanų, turi mylimą draugę ir svajoja apie dalyvavimą Utenos ralyje. Tai pernai važiavau visą sezoną ir užpernai vienas varžybėlės ten visiškai su standartinė mašina dar. Ir dar buvau po tų pirmų varžybų važiavęs Zarasų ralį, neatsimenu kaip jis ten vadinasi, tai va su jūsų komanda, su Nordis, tai gal nuo to ralio ir prasidėjo tas didesnis pasitikėjimas savimi, kad galiu važiuoti ralį ir kad reikia tiesiog įdėti daug darbo, kad būti greitam, nes tame ralyje realiai važiavau antrą kartą ant žvyro su sportinė mašina, trečią. Tai važiavau pakankamai tikrai saugiai, lėtai ir ten gavosi visai neblogas rezultatas, tai nuo to ralio ir realiai kilo didesnis tas stimulas tobulėti ir kažko siekti. O ką darai prieš ralį? Kaip tu jam ruošiesi? Kiek laiko užtrunka? Ar psichologiškai, ar fiziškai labiau reikia ruoštis? Tai darome kartais stenogramos treniruotės. Ne prieš kiekvieną ralį, bet stengiamės pasidaryti stenogramos treniruotės. Tai tiesiog išvažiuoti su standartinė mašina, pasirašinėti, kad akis įprastų, nes būna dažniausiai mėnesio pertrauka, tai kad akis įprastų prie posūkių. Tada savaitę nepilna grįžtų į Panevėžį, nes šiaip būnu Vilniuje, tai savaitę prie Bemfuko ten glostų, plaunu ir šiaip ieškau, kas ten yra negero prie jo. Tai realiai tokie tie pasirašymai ten mini raliai. O tas mini ralis praeina labai greitai, ten 25, 30, 40 km ir viskas. Ir vėl tada mėnuo virš mėnesio pertrauka. Kas labiausiai žavi ralyje ir kas užnisa? Nežinau, kas žavi, tai tas gal pats važiavimas, kai pravažiuoji greičio ruožą ir esi patenkintas savo greičiu. Kaip nežinau, kaip čia pasakyti, kai esi patenkintas savo pravažiuotų greičio ruožo greičiu ir ne tai, kad ten nelabai būnu patenkintas, kai pravažiuojam ir kad ir laimim, bet laimim greičio ruožą, bet žinau, kur buvo galim gerokai greičiau, tai visą laiką stengiamės bent jau nedaryti tų tokių mažų klaidelių ir labai užknisa, tai kai būna tokių vietų, kur reikia laikyti gazo, ten primiščiai ir tai tada užknisa. O su šturmanu tik tai automobilyje esate draugai, pažįstami ar? Ne, tai mes su šturmanu
susipažinom berods 8-9 klasiai ir nuo to laiko esame labai geri draugai, tai va taip ir sugalvojomės kartu, kad važiuoti. Realiai gal net tas pirmas varžybas, kur sakiau, važiavam dar su standartinė mašina, jis daug prisidėjo prie to starto, nes davė tokį spyrį užpokalį, kad davai važiuojam, nes mes gal jau kalbėjom kokius 2-3 metus prieš tai ir vis neišvažiuodavom. Tai tas pirmas varžybas, tai manau, jo dėka išvažiavom. Koks skaudžiausias tau įvykis buvo ralyje? Arba cirkas? Jo, tai kai vertėmės pernai į Juodupėje, irgi važiavome absoliučio įskaitui pirmi ir po serviso pirmame greičio ruože turėjom krešą. Tai bet dabar pagalvojus, gal jisai ir, negali sakyti, buvo reikalingas, bet manau, kad pasiėmiau iš to pamokų. Nes tuo metu jaučiausi toksai nemirtingas ir net nebuvau supratęs, kad taip gali atsitikti. Nebuvau pagalvoti, gal ir buvau pagalvojęs, bet tiesiog nebuvau supratęs, kad čia taip lengvai viskas gali atsitikti ir kad ta riba yra labai arti. Tai kaip Klaudas Maklaudas? Kažkas panašiai. Žinau, kad Klaudas mėgsta ilgai pamiegoti, o ralio metu tas sunkiai pavyksta. Tad su Nordis Racing Team komanda linkiu pailsėti per žiemą ir susitiksime jau kitame ralio sezone. O su jumis susitiksime, kai tik startuos projekto Aš ralistas atrankos. Visas įdomesnės patirtis, džiaugsmus ar nusivylimus užfiksuosime ir pasidalinsime. Įdomaus rudens, saugių kelionių ir iki ralistai, mėgėjai ir jų palaikymo komandos.